Viešpatė, kurio esame išgelbėti, prikelti naujai vilčiai, naujam gyvenimui, Viešpatė. Ir kad šiandien galima ateiti pas tave, Viešpatė, dėl tavo malonės, dėl tavo švento kraujo, Viešpatė, dėl tavo gailestingumo, ateiti ir pagarbinti tave dvasio ir tiesoj, Viešpatė. Mes lenkiamės tau, Dieve, ir tavo dvasia te pripildo šventyklą. Tavo buvimas te pripildo, tavo artumas te pripildo šventyklą. Te pripildo mūsų gyvenimus, mūsų širdis, Viešpatė. Te būna tvirtas pasitikėjimas kiekvienoj širdy tavo vardu, Viešpatė, tavo jėga, tavo dvasia, Viešpatė. Ne dėl savo vardo šiandien esam susirinkę, bet dėl tavęs, Viešpatė. Tad tu veik, Viešpatė, tu daryk savo darbą, karalių, karalių. O mes šlovinam tave. Troškštų pašlovinti ir gėdoti naują giesmę tau.
trokštų viešpatie, trokštų gyventi, trokštų tave, trokštų tarnauti, trokštų daugiau, trokštų pašlovinti, aš trokštų gyventi, trokštų gyventi tau, trokštų tarnauti tau, trokštų pašlovinti tave. Thank you.
vienas viešpats virš visų. Vienas Dievas šuvina. Visi matys, koks didis, koks jis viešpats mūsų. Jis apsuptas šlovės, karalius soste. Žemė džiaugiasi, džiaugiasi jo vaikai. Jisai yra šviesa ir traukiasi ten, kur jis. Jo balsas toks stiprus, balsas toks stiprus. Dok, dok kartu koks vis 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 simatys koks vis koks vis vieš pas mūsų per amžius per amžius jis toks pas. Pradžia ir pabaiga, o Tėvas Sūnus dvasia, trejybė amžina, liūtas ir stiprus, avinėlis nuolatų. Yeah.
pamatysi. Didis viešpats bus toks tai. Ką šiandieną tavo lūpos girs? Kam tavo lūpos šiandieną gėda? Kas tavo lūpos, tai būna girs ir gėsmėja? Sėmantys toks tai. Jo iš kiekvieno lūpo kiltų gyrus jam, kiltų gėsmė jam, netušio šnekos. Dažnai mes šnekam daug dalykų apie politiką, apie įvairius dalykus, bet te būna gyrus jo vaikų lūpose. Iš jo vaikų lūpų te pakyla gyrus viešpačių, viešpačių ir karalių, karalių. Jei netapsit kaip vaikai, neįeisit į dangaus karalystę, iš savo kūdikio jis pašaukė tobulą gyrių. Aleluja, didis, kava. Jei niekas negėdoji gyvenime, pats laikas pradėti šiandieną gėdoti viešpačiu. Ir pamatysi pats jo veikimą. Ir kiti pamatys tavį viešpačiu. Bažnyčia, gėdok naują giesmę. Prikeltas trečią dieną ir kurio vardas išaukštas.